Esate baigusi filosofijos pedagogikos studijas. Gal galėtumėte papasakoti, kaip jas paveikė jūsų tolesnį gyvenimą? Koks buvo jūsų kelias į filosofiją? Filosofija pati mane susirado. Iš pradžių maniau, kad norėčiau būti pradinių klasių mokytoja. Taigi baigiau pradinio ugdymo studijas Lietuvos edukologijos universitete. Ir tada pradėjau galvoti, kur man dar toliau pastudijavus. Ir netikėtai susitikau pažįstamą dėstytoją, kuris mane pakvietė į naują magistrantūros programą. Ir taip prasidėjo mano kelias į filosofiją. Taigi ta pradžia buvo tokia kaip iš išorės toks postumis, pakvietimas. Nes aš net nemaniau, kad aš labai neturėjau tokio tikslo tiesiog būti filosofė. Ir tos filosofijos studijos būtent man tiesiog ir suteikia tą galimybę pažvelgti tiesiog į pasaulį visiškai kitaip. Atvėrė man tokį didžiulį prasmių ir interpretacijų lauką, tokį nuostabų pasaulį, iš kurio aš ir iki šiol nenoriu išeiti. Ir todėl tikrai drąsiai galiu sakyti, kad filosofija man nėra tik specialybė. Filosofija man reikalinga kiekvieną dieną, nes filosofija suteikia būtent tą galimybę išeiti iš savo olos, kurioje mes visi turim gyventi savo oloje, ar ne, tam tikroje. Tai va ta galimybė išeiti iš olos ir tiesiog pamatyti, kad galime iš tikrųjų labai praplėsti savo horizontą, jeigu mes pakeičiam mąstymą. Ir vat būtent tas prasmių laukas, kaip aš sakau, iš tikrųjų mane labiausiai ir suformavo tiesiog kaip asmenybę. Ir manau, kad aš atradau būtent tų filosofijų, pirmiausia filosofijos studijų metu atradau tokių naujų savo dalykų, tokių išvalgų, kurių pati tiesiog savarankiškai viena pati nebūčiau atradus. Ką man duoda filosofija, tai būtent tą stiprybę, paguodą, net ir sunkiausiamis gyvenimo akimirkomis aš turiu į ką atsiremti, į savo tą gebėjimą būtent pažvelgti į situaciją iš šalies. Esate meno filosofė, todėl norėtųsi paklausti. 20-o amžiaus totalitariniai režimai, komunizmas ir nacizmas naudoja meną indoktrinuoti jaunuoliams, kad ateityje jie taptų paklusnus šių režimų piliečiai. Kaip jūs manote, ar liberalioje demokratijoje, kur gyvename, menas irgi turi atlikti jaunimą ugdančią funkciją? O jei taip, koks galėtų būti menas ir kokios charakterio savybės būtų galima ugdyti jaunose žmonėse? Išgirdusi šį klausimą, iš karto norėčiau jį pakreipti truputį kitą linkmę. Ir paklausti ne, ką menas turi ugdyti, arba koks menas turėtų būti, kad ugdytų jaunimą, bet atvirkščiai suformuluoti klausimą, o ką mes galime iš meno gauti, jeigu norėsime ir jeigu sugebėsime. Nes pavyzdžiui, jeigu jūs ateinate į parodų salę ir greitosiomis perbėgate tą salę, apžiūrite paveikslus ir išeinate. Arba netgi patikusius paveikslus nusifotografuojate, bet irgi taip greituoju būdu. Ir išsinešate, nes manote, kad dabar jau jūs turite, niekur nuo jūsų nepabėgs tie įspūdžiai. Bet iš tikrųjų, va čia ir kyla klausimas tada, kokią jūs patirtį įgyjote. Ar iš tikrųjų jūs kažką išsinešate, ar nieko jumise taip ir nepakeičia tas vizitas į parodų salę. Tai būtent aš manau, kad svarbiausia, kokios yra suvokėjo iš ankstinės nuostatos,
ką aš tikiuosi gauti vat, iš to meno, ko aš ten ieškosiu, tą ir gausiu. Ir arba man padarys tikrai didelį poveikį ir formuos, ugdys mane ir mano individualybę stiprins, arba aš negausiu ir nusivilsiu. Tai iš tikrųjų menas turi labai didelę galią ir ta galia jo slypi tame, kad jisai veikia tiek kūno pojūčius, tiek jausmus, emocijas ir gali tokiu būdu paveikti ir stipriai paveikti ir netgi pakeisti ir nuostatas, mūsų mąstymą keisti. Menas yra neišsenkantis filosofinių klausimų ir įžvalgų šaltinis. Netgi man labai patinka Albero Camus pasakymas, kad jeigu nori būti filosofas, rašyk romanus. Nes menas jisai tikrai jisai labai įvairiapusiškas ir todėl jisai gali mums padėti ne tik atrasti pasaulį ir geriau pažinti jį, bet ir geriau pažinti pačius save. Kodėl rekomenduotumėte jaunimui šias filosofijos ir etikos pedagogikos studijos VDU švietimo akademijoje? Tai pirmiausia, turbūt dėl to, kad tai yra galimybė susipažinti su tikrai labai aistringai savo darbą ir filosofiją mylinčiais dėstytojais ir užduoti jiems rūpimus filosofinius klausimus ir etinius klausimus. Ir aš esu tikra, kad atrasti ir daugybę dar naujų klausimų, apie kuriuos jūs net nebūtumėt pagalvoję. Ir šitos studijos mūsų universitete suteiks labai įvairiapusišką išsilavinimą. Tikrai atrasite filosofiją labai įvairiais tokiais pjūviais ir todėl tai suteiks ne tik tai profesinę kvalifikaciją, bet ir didžiulę vertę visam jūsų gyvenimui. Ir tai yra, manau, kad pagrindinis toksai paskatinimas surasti savo save, savo kelią, būtent ne tik klausantis paskaitų, per kurias mes iš tikrųjų labai daug skirsime laiko diskusijoms, būtent tam klausimo iškėlimui, ar ne, bet ir jūs galėsite, kaip ir aš, vat savo galiu tą pavyzdį dar kartą pabrėžti, kad jūs galėsite geriau išgirsti savo autentišką balsą ir surasti tą kelią, kuris jums labiausiai tinka. Tai todėl ir norėčiau pakviesti jūs į filosofijos ir etikos studijas būtent mūsų universitete ir būkite smalsūs, durys atidarytos.